daraus ne žvejys ligonis, bet kažkoks žuvų mylėtos ligonis. Pažiūrėjau per kamerą, kai jau maža, bet to jėsti gailo palikti žuvilę, atvažiavau jau beveik tamsu. Tai dar tuo pačiu pravalys kamerą, nes jau bloga matos ir pašersiu. Kažkaip atrodo, teik daug lynų priplaukė. Į gailą žiūrėt, kada neapsorba, kad vargšelė ku jėsti. Bet ką panė užmazo to kamerą. Tai va, na va, įdausiam jais dabar. Dausiam jais kelių dalykų. Dausiam daunėlis. Va. O, labai gerai, tokius padariau. Nedėjau šveisių jokių kraupų, padariau grina jaudos. Nes čia gavau biškį tokių pasakymų, kad vienu žodžiu jokių neturi būti šveisių dalykų, nes bait žuvį žina, bet aišku, čia ta žuvė jau ir dzin nesenai pripratus ir kaip sako, na čia dėk, ir baltai, raudon. Bet vis tiek pagaminau, pazysim, ką panėterpst, nes kraupą tam daug tam tikrai surišėm, vienu žodžiu. Ir po to mes galėsim padaryti toj bajerį, kada, aišku, tai nelengva, bet aš vis tiek patestuosiu, kad mum įsitikinti, ar tai, reiškia, šveisi ir tomsi, reiškia, masalą, tuos vadinkiam šaškis, ką pavyzdane, sakykiam, ir vat, lauką nusileidžiu gerą, ir va šveisi ir tumsi. Tai aš padirbsiu taip, reiškia, dabar ruošu, viskam reikia daug laiko, resursų, tai ir pradedant finansas ir baigiant man, reiškia, laiko, bet padarysiu. Ir įdėsiu 2 kameras, vieną įdėsiu, kaip pavyzdį, vieno veito ir iš kokių 5-6 metrų kitą įdėsiu. Ir ten įdėsiu vieno veito šveisius masals, kito veito tumsius masals, naujo veito ir stebės vis laiką, bet tiesiogiai. Ir matysim, prikatro suplauk greičiau ir kokia ta reakcija, ar ir skirtoms, ar nėra. Nes aš dabar čia kas suda 2 prikėt, tai nėra labai didelį efektą. Čia tai gali patikrinti jėd arba nejėd produktą, nes jeigu nejėd, nusistop, privein tik maitenas. Tai va, bus tokių bajerių dar į ateitį. Ačiū rėmėjams dar kartą, šaunuoliai, ačiū, iš tikrųjų tikiuosi, kad pasieksiu tų, reiškia, lygį, kada jūs bus daug ir po kelius eurelius susidės, nes iš tikrųjų, sakau, aš galiu ir mažiau visko daryti, galiu ir daugiau daryti, bet aš realiai nespėju, nes jau matote dabar vakar sutemst ir šeštadienį vakars galėčiau sėdėti kažkur sofų apsikrojus bananas ir auginti pelžuną, bet va, jodu darau. Ir ten nėra, kad burna čia dėl mom biznį, aš padarysiu biznį taip, viskas čia gerai, aš jau panašiai žinau, kur čia reikia daryti, viskas čia įvyks, po biškį testuosiam, bet jeigu mes norėjom rimtesnį reikalą padaryti, kaip sako, sužinoti daugiau informacijos, daugiau ežerų patikrinti, žėjimą padirbėti, po ledo, visi apkėtė, reikalingi echolotą, reikalingi žmogus būtent, tai va, jeigu reimsit, po biškį, ačiū, nereik daug, ten idėjin gaunas 15 centų, tai nėra daug aš čia, bet jūs, kadangi jau teik daug esat, padėkit masalo pajudėti, patiem bus įdomu pažiūrėti, sužinosit naudingas informacijas, tai visiems, reiškia, kas jau kontribita nesat, įkelstų filmų dar įdomesnių, plus jūs gausit nuolaidą ir jeigu jūs persit tos produktus, aš pasistengsiu, kad nebūtų labai geri ir būtų efektingi ir jūs nenusiviltum ten nusipirkę. Jūs gausit nuolaidus, tas pinigėlis susigražinsit, jums nebus jokių nuostolius, nepatirsit. Dabar gal bišda kol pagaminsiu, nes vis niks tai greit nesisuk. Tai dar kartą ačiū. O aš jodu, dėj naktį, jodu į priekį ir mes turėsim labai gerą rezultatą. Iki.